oficialiai atidarantis savo turbūt dar vieną galbūt čempionišką sezoną. Pirmas etapas Elektrėnuose, kaip vertininką, kas buvo sunkiausia ir kaip apskritai vertinė savo pasirodymą šiandien? Vertinu labai gerai, nes jau baseinė tikrai pagerinau savo laiką, jau mažai atsilikau nuo lyderių, kurie plaukia. Tai ant dviračio pasitikėjimo labai daug, nes kaip ir pasiruošimas neblogas ir va, praeitą savaitgalį Šiluvoj nu, buvo iš Lietuvo 100 km plente. Tai tikrai trasų dviračių, aišku, trasą sudėtinga. Patenkinama ir sudėtinga ir oro sąlygos, vėjas. Vėjas buvo labai stiprus. Ar turėjai laiko palisėti? Pernai tikrai puikus sezonas, tapai absoliučių čempionų. Ar kažkiek turėjai laiko polisį ir visą laiką vis tiek skiriai tik treniruotėms? Kaip atrodo tavo tas toks polisis, ar jo iš vis būna kažkiek? Nu, būna. Šiaip rudeniop gal daugiau toks polisis, bet jau gruodžio mėnesį stengiuos ruošti žiemos sezoną, nes aš kaip gal dauguma žino, nežino, aš slidinėjau ir ruošiuos varžybom, maratonam, tai tenka ir į aukštikalnes nuvažiuoti, nes Lietuvoje, kaip matom, kartais sniego nebūna, tai aukštikalnes savo duoda, tikrai duoda, čia kaip legalus dopingas, degonies trūkumas, nes yra Italijoje tikrai tokių vietų, kur gali ir gyventi 2 km aukštyje ir sportuoti ir slidinėti, ten dauguma pasaulio rinktinių renkasi. Mariau, dar kartą sveikinu ir didžiausios sėkmės visam sezone. Marius Butrimavičius oficialiai geriausias pasirodymas pirmajame Lietuvos triatlono taurės etape čia Elektrėnuose. Inga, kaip sekės? Labai sunkiai. Kaip etapas, kaip vertini vėją ir visus kitas sąlygas apsunkino? Vėjas buvo nuostabus tiesiog, nuolat. Ar tikėjais tokio rezultato, ar pasisekė viskas taip, kaip planavai? Dar nežinau rezultato. O kaip jautiesi? Kol kas noriu pailsėti. Supratau. Ponios ir ponai, Inga Aukselytė, oficialiai geriausia čia etape Elektrėnuose. Sveikinimai!